Gerbimieji, noriu žodį suteikti, kadangi šitą temą pradėjome diskutuoti apie karinius poligonus, Lietuvos kariuomenės vadui, generolui ponui Tutkui. Jis kariuomeniai vadovavo 2004 metais, pradėjo savo darbą ir baigė 2009 metais, kai valdžioje buvo Lietuvos politinė partija, šiandien vadinama konservatoriais. Tai prašau, gerbiamas generolė, jums žodis. Ar reikia Lietuvai dar vieno poligono? Atsakymų nėra, bet sprendimas yra. Aš neužgaišiu jūsų laiko ilgai, tiesiog noriu mus pasveikinti su pergalė. Su pergalė todėl, kad mes esam čia. Buvau Kapčiamiestyje, kada beveik 10 km eilė žmonių parėmė Kapčiamiesčio visuomenę. Buvau Kapčiamiestyje vasario 16, kada taikos maršas vyko. Neseniai buvom prie Seimo. Ir tai, kad šiandien šita aikštė yra ne sausakimša, tai nėra valdžios pergalė. Tai tik parodo tai, kad daug žmonių nusivylė ne mumis, o valdžia. Kad nebetiki ir kad reikia kitų. Aš noriu šiandien padėkoti Miškų sąjūdžio pirmininkui ir jo kolektyvui, Kapčiamiesčio girios asociacijos pirmininkui Tomui ir asociacijos nariam už jūsų nenuilstamą darbą. Aš šiandien noriu padėkoti tikrosios žiniasklaidos atstovom, tokie kaip Giedrė Gorienė, tokie kaip Artūras Arlauskas, tokie kaip kiti jų kolegos, kurie neleidžia Lietuvai užmigti ir primena tiesą, ko jiems tai nekainuotų. Aš šiandien nebekalbėsiu apie poligoną, nes viską jau pasakiau ir viską jau parašiau. Asociacija Alternatyva Lietuvai parašė viešą kreipimąsi į Lietuvos Respublikos prezidentą dėl įstatymo vetavimo. Jis buvo išsiuntinėtas visos žiniasklaidos priemonėm, tačiau vilties, kad kas nors išspausdintis, neturiu. Galite rasti mūsų paskyrose ir aš sau leisiu jį perskaityti. Gerbiamas Lietuvos Respublikos prezidentė Gitanai Nausėda, Asociacijos Alternatyva Lietuvai vardu kreipėmės į jūs ragindami vetuoti Kapčiamiesčio poligono steigimą, reglamentuojantį įstatymą ir grąžinti jį pakartotinimu svarstymui Lietuvos Respublikos Seime. Šis prašymas grindžiamas šiais esminiais motyvais. Pirma, kyla pagrįstų abejonių dėl sprendimo skaidrumo ir visuomenės įtraukimo. Vietos bendruomenė, kurią tiesiogiai paveiktų poligono steigimas, nebuvo tinkamai informuotas ir įtraukta į sprendimą priėmimo procesą. Tai prieštarauja demokratinės valstybės principams bei viešo intereso apsaugai. Antra, būtina išsamei įvertinti galimą poveikį aplinkai. Kapčiamiesčio regionas pasižymi jautriomis ekosistemomis, todėl karinės infrastruktūros plėtra gali turėti ilgalaikių neigiamų pasekmių biologiniai įvairoviai, vandens ištekliams ir kraštovaizdžiui. Trečia, socialiniai ir ekonominiai padariniai vietos gyventojams nėra iki galo įvertinti. Gyvenimo kokybės blogėjimas, galimas nekilnojamo turto vertės kritimas bei ūkinės veiklos apribojimai gali sukelti ilgalaikę žalą regiono vystymusi. Ketvirta, nacionalinio saugumo argumentai, kuriais grindžiamas šis projektas, turi būti subalansuoti ir proporcingai, subalansuoti su proporcingumo ir būtinybės principais. Svarbu įsitikinti, kad nėra alternatyvių sprendimų, kurie leistų pasiekti tuos pačius tikslus mažesnėmis sąnaudomis ir visuomeniai ir aplinkai. Atsižvelgdamas į išvardintas aplinkybes, prašome jūsų pasinaudoti
Konstitucijoje numatyta veto teise ir inicijuoti platesnę diskusiją dėl šio sprendimo pagristumo bei pasiekmių. Tikimės, kad jūsų sprendimas prisidės prie atsakingesnės, skaidresnės ir visuomenės interesus labiau atitinkančios valstybės politikos formavimas. Asociacijos alternatyvo pirmininkas generolas leitenantas Valdas Tutkus. Aš šį kreipimąsi išsiuntinėjome visur, perduosiu gerbiamam Gintautui, kad kartu su kitais dokumentais būtų perduota prezidentūrai. Jumgi noriu pasakyti ir tiem, kas čia, ir tie, kas ko nėra čia. Atėjo laikas susimastyti, atėjo laikas pabusti. Mes matome, kad nuo svyruoklio pasikeitimo į vieną ir kitą pusę nieko nesikeičia. Kelkimės nuo sofų, eikime balsuoti. Nuo mūsų priklauso nuo mūsų. Yra naujų jėgų ir jas turim atvesti į Seimą. Tam, kad tokių nesąmonių nebūtų. Tam, kad lietuvių tauta gyventų oriai ir normaliai. Ačiū labai. Kalnai kelmuoti, pakalnės nuplikę. Kas jūsų grožiai senobiniai tiki? Kur toj puikybė jūsų pasidėjo, kur ramus jūsų ūžimas nuo vėjo. Kai balto miško lapeliai šlamėjo ir senos pušys siūravo, braškėjo. Kur jūsų paukščiai, paukšteliai, paukštytės, kad čiulbančių taip ramu klausytis? Kur jūsų žvėrys, gyvuliai, žvėreliai? Kur žvėrių uolos, laužai ir urveliai? Visa prapuolę. Tik ant lauko pliko kelios pušelės, apykreivės liko. Šią Antano Baranausko poemą Anykščių šilelis turėjo perskaityti Rolandas Kazlas, bet jisai neatvyko į mūsų susitikimą. Bet kartu su mumis yra nuostabus žmogus, aktorė Aldona iš Kazlų Rūdos. Ar ji yra čia? Jeigu jinai yra, labai prašyčiau, kad jinai tartų mums keletą žodžių. Sveiki gyvi. Žinot, nesu mitingų kalbėtoja, tai darau pirmą kartą gyvenime. Todėl jaudinuosi. Ir skaitysiu iš rašto. Šį rytą atsikėliau ir guldžiau viską ant lapo, kas ant širdies gulėjo. Rašiau nuoširdžiai, liūdna idėja, bet gal užbaigsiu kiek viltingai. Ačiū visiems, kurie šiandien atėjot. Taip norisi pasakyti jums kažką, kas pakeltų dvasią, kad negrįžtumėte į savo namus taip nusiminę, nes mes žinome, jie jau sudėjo taškus. Ir surasti tokius žodžius be galo sunku, nes nelaimė ištikusi Lietuvą yra akivaizdi, nepaneigiamas faktas. Pirmiausia, krenta į akis šiuose mitinguose dalyvaujančiųjų skaičius ir amžius. Tai rodo, kad problema daug gilesnė nei miškų kirtimo karštinė. Plynios – tai pasekmė, kurios priežastis ne viena. Valdininkų beribis godumas, nebaudžiamumas, suktumas, trumparegiškumas – toks baisus dvasinis skurdas
dvasinis gyvatynas. Tokia nemeilė tėvyniai labai panašiai išdavystė. Leiskite jums lobstantys priminti citatą iš Šventojo rašto. Tada tarsiu savo sielai, mano siela, tu turi daug gėrybių, sukrautų ilgiems metams. Ilsėkis, valgyk, gerk, ir linksmai pokyliauk. O Dievas jam tarė, kvaily, dar šiąnakt bus pareikalauta tavo gyvybės. Kamgi atiteks tavo gėrybės? O štai Henrikas Ibsenas sakė, miškas keršyje. Nebijot? Nejau manote, kad būdami tokie žiaurūs kūrinijai, nenusipelnote žiaurumo? Juk draskydami lizdą draskote savąjį. Ar senoliai jūsų nemokė, kaip šauksi, taip atsilieps? Plynę kurdamas, plynę turėsi, nekas duobės pats įpulsi. Aš negrasinu. Bet laikui atėjus, neklauskite už ką. Kitas neraminantis ligos simptomas yra abejingumas, tingumas, apkerpėjimas. Labai išgyvenu, bet ką aš galiu padaryti, mygtuką paspausiu veidaknygyje ir gana. Bet realiai ateinančių ir gyvai išreiškiančių savo poziciją patys matote nedaug. Viena mano bičiulė labai taikliai pasakė, kas dėtųsi, jei jų augintinius buldozerių pervažiuotų, jų šuniukus ir kačiukus, bet prieš tai iš aukšto medžio į žemę nutėkštų. O kaip sukiltų įvairios teisės. Deja, veidmainės tos teisės. Ir kitas šios baisios ligos, kurios pavadinimas plynės simptomas, tai jauni žmonės. Tai mūsų ateitis. Radau tokį straipsnį 2013 metų moksleivių mintys apie mišką kilo į dangų. Cituoju, ką rašė vaikai prieš 13 metų. Miške nepajunti laiko tėkmės. Atrodo ištirpsti, mintys tampa lengvesnės už orą. Miškas saugo paslaptis. Miško dvasią gali pamatyti tik tie, kurie myli mišką. Miškas man širdies namai. Medžiai kalbasi nežinia apie ką, bet tikriausiai apie žmones. Prieš raudoną miško žemuogę aš galiu pasijusti milžinu. Tokie gražūs vaikų pastebėjimai dar prieš 13 metų. Dabar jie yra jaunimas. Ir jų čia nėra. Mes kažką praleidom, augindami savo vaikus. Kažko neperdavėm. Čia jau ne vienos dienos diskusija. Todėl nesileisiu į analizės. Aš dar atsakymų nežinau. Bet kviečiu kiekvieną asmeniškai pamastyti, ką aš galėčiau padaryti, kad dingtų tas baisus jausmas, kad stoviu prie Lietuvos kapo. Bet tai, kad jūs atėjote čia, jūs, kurie atėjote, jūs galite būti ramus. Jūs padarėte viską, ką galėjote šiandien. Ir nepraraskime vilties. Atsigręžkim į savo vaikus, į anūkus, sekim jiem pasakas, pasakokim, rodykim, pažindinkim juos su gamta. Labai daug darbo švietime, labai daug darbo bendrystėje, atitraukim juos nuo tų baisių telefonų. Jie numankurtėjo nuo tų telefonų. Kažką darykim. Reikia daug darbo, daug vaistų mums visiems. Ačiū Jums. Ačiū.
sveika gimtinė saulė, po tiek permainų iš naujo. Tavo spinduliuos lyg motinos delnuos, vaikų norėčiau vėl pabūt. Apkabinti visus medžius, apglėbti akmenį, atgaivinti šimtmečių ištrintą atmintį. Tavo spinduliuos, kaip niekada viliuos, pabūt arčiau senų draugų. Kodėl? Todėl, kad liko šičia trobelė, paprasta ir medinė, pasipuošus vijoklių skara. Prie mažyčio upelio metų metais parimus stovi tarsi manęs laukdama. Būt nenoriu ir žinau, negalėčiau, net per prievartą pasaulio piliečių, nes man koktunojų garsų spalvų kvapų, kas kart dažniau sutinkamų. Ir apseisiu be Amerikų, Australijų, kad luostautų nevirsiu, noriu žalias būt, kol savyje jaučiu stipriausia iš visų trauką gimtinės ir namų. Nesiliko šičia trobelė, paprasta ir medinė, apsikaišius vijoklių žiedai. Prie mažyčio upelio metų metais parimus, kas gyvena čionai, tik tu žinai. Mielos sesutės, mėly broliukai, mielos liepaitės, mėly ąžuoliukai, paplojam delnukais, aš greitesnį tokį tempą padarysiu. Jeigu turite trobelę, ten, kur pirmą kartą basomis palėtėt motiną žemelę savo kojytėm, tai yra mūsų atsiminimas, kurio niekas negali, joks gaivalas, nenoriu sinonimų vardotas, kuris ten tuose rūmuose, kur mūsų 3 mitingai prie jų buvo. Močiutės trobelė, paprasta ir medinė, pasipuoš vijoklių žiedai. Prie mažučio upelio metų metais parimus, kas gyveno čionai, dar tu žinai. Kas gyvena čionai, tik tu žinai. Ir kas gyvens čionai, tik tu žinai. Nes mes turime atmintį, ją visokiais būdais, zombinimu ir taip toliau stengiasi ištrinti. Ne, sakome, ne. Va ir Kapčiamiesčio, kur mūsų broliai sesutės ąžuoliukai liepaitės auga Lazerijoje. Ten pirmą kartą basomis žemę palėtė gerbiama Onutė, kurią asmeniškai pažįstu. Nu, jinai nenori taip pat, kad iš jos atmintį atimtų, užblokuotų. O taip, nes mes buvome, esame ir būsime. O taip.